Mažiau yra daugiau. Sveiki, žinių radijo klausytojai, jūs klausotės laidos Mažiau yra daugiau, prie mikrofono esu aš, Milda Noreikaitė. Šalia manęs šiandien studijoje yra Giedrė. Labas, Giedrė. Labas. Giedrė yra aktorė, netrukus atskleisiu, apie ką su ją kalbėsim, ir kitoje pusėje manęs studijoje sėdi Diana. Labas, Diana. Labas. Diana yra šokėja ir paskaitų lektorė. Tai... Aš ilgai galvojau, ką dar prasmingo galim jums pasakyti laidose, mažiau yra daugiau. Mes daug čia kalbam apie ekologiją, apie tai, kaip reikia plastiko mažiau naudoti ir apie visus kitus tvarius gyvenimo įpročius, bet man atrodo, kad jeigu tavy nepakankama švara viduje yra, kaip tu gali rūpintis žeme, jeigu tavyje chaosas, tu bėgi lėki, tuo pačiu, kaip mes, mūsų greitas gyvenimo tempas, tai mes kažkaip ir daugiau tų visų daiktų vartojam. Tai šios jaunos moterys, kurios atėjo į studiją, papasakos, na, bent jau mano nuomonė, įkvepiančias istorijas, kaip susimažinu savo gyvenimo tempą, galima mažiau turėti galbūt veiklų ir dalykų, bet daugiau laimės ir daugiau kažkokio tikrumo gyvenime. Tai pirmiausiai galbūt aš norėčiau Giedrę tavęs paklausti, tai kas ir kaip atsitiko, kad tu nusprendei šiek tiek sustoti ir daryti mažiau dalykų savo gyvenime? Tai tikriausiai man tai buvo toks svarus lūžis. Mes 4 metus, kai mokėmės akademijoje, viskas buvo labai intensyvu, visko buvo labai daug. Ir aš pripratau prie to, kad tai yra norma, kad taip turi būti, kad mes neturim dažniausiai laisvo laiko, turi būti ir kitaip negali būti. Tokiam tempe mes gyvenom. Ir kai pabaigiau akademiją, aš iškart įstojau į magistrą studijuoti tam, kad galėčiau dirbti su meno terapija, su edukologija, su vaikais, kad galėčiau tam teatrą pritaikyti. Bet mano svajonė, kuri buvo širdy, tai buvo studijuoti gryną meno terapiją, bet jos tiesiog nespėjo padaryti ir aš tau kaip, į tokią alternatyvą, kad galbūt čia kažką padarysiu su tuo. Ir tada aš pradėjau mokytis, pradėjau eiti tie pusmečiai, tiksliau mėnesiai, ir gruodžio mėnesį aš turėjau labai intensyvų ir teatre, ir tame pavadinkime etape gruodį, kada tu nori užsidirbti pinigų, nes tai yra mūsų sferoje labai dėkingas mėnesis, taip, jeigu kalbant paprastai, ir kartu moksluose, ir aš norėjau viską padaryti, nes aš galiu viską, man taip atrodė, aš turiu būti visur, manęs čia turi būti pilna, ir tada tas kvailas jausmas, kad... kažkas kitas nepadarys, jeigu tu ten kažko nepažiūrėsi, niekas taip nepadarys kaip tu. Ir tada aš gruodį po visų šitų maratonų iš karto atkritau, susirgau ir sirgau intensyviai, taip 2 savaitės, taip kvailai. Praleidau visas kūčias lovai, visas šventes. Kūčios man apskritai yra pati didžiausia šventė, o aš dėl savo noro būti visur atguliau per tą šventę. O tas noras, jisai galbūt buvo nuo pat mokyklos laiko, ar ne, dalyvauti, lankyti visus labiau būrelius. Galbūt tas įprotis nuo mokyklos, kad tau pasako, kad tau reikia dalyvauti ir tu nemoki pasakyti ne. Ir aš jau supratau šiaip širdy, kad kažkas yra ne taip, bet vis tiek tu įpratai ir tu darai. Ir tada supratau, kad kažkas yra ne taip, kad aš nebeturiu jėgų atsikelti iš lovos, kad man čia nebeteikia džiaugsmo, bet vis tiek dar biškį darysiu, nes taip yra gerai, kažkas taip pasakė, kad yra gerai. Ir tada supratau, kad nebevažiuoja šitas dalykas ir pradėjau klausyti iš naujo, mes turim spektaklį Charonas dokumentinį, o tam, kad jį pasitimėm, mes turim savanoriauti hospise, išeinančių žmonių ligoniniai. Ir aš visiem atrodo deklaruoju, kad pažiūrėkit, ką tie žmonės sako, pažiūrėkit, kokios jų istorijos, davai atsibuskim, kol dar mum nevėlu. Ir tada aš pamačiau, kad aš pati lygiai darau tą patį, ką visiem deklaruoju, kad pažiūrėkit, kaip nereikia daryti. Ir tada čia buvo vienas toks taškas ir tada... Ką būtent, kad ką deklaruoju, kad lėčiau gyventi? Ar, ne, tarkim...
aš ateidavau kiekvieną savaitę į hospisą ir ten paprastai būna vis nauji ir nauji žmonės. Tai reiškia, kad tempas jų išėjimo yra nežmoniškai greitas. Jie išeina kiekvieną dieną, kiekvieną valandą, kiekvieną savaitę ir jie man palieka savo istorijas, kurios nu, iškerta paprastai žmogų, nes kai tu jų klausi, sakau, o jeigu nėra ligos, jeigu nebūtų, sakau, ką jūs darytumėt? Ir tada jie sako kardinaliai kitus dalykus ir aš sakau, wow, ir kodėl, ne, kodėl čia aš taip nedarau, bet ne, vis tiek darai nesąmonės. Ir tada supratau, kad aš meluoju ir sau, ir kitiem žmonėm. Ir tada dar vienas lūžis buvo, kai sekmadienį nuėjau į bažnyčią ir jau visa buvo tokia išdirgusi, jau suprantu, kad kažkas negerai. Ir dar kunigas pradeda sakyti pamokslą ir sako, ar žinot, kokia yra, sako, gerų žmonių liga? Galvoju, nu tai jau čia ką pasakysiu, tokio čia, oi, čia labai. Sako, tai, kad jie pervargsta. Ir aš galvoju, čia ne apie mane, tikrai čia nieko nesijaučiu pervargus. Ir sako, tada žmonės, kada jie yra geri ir nori atiduoti, jie jau patys nebeturi iš nuovargio ką duoti, bet vis tiek mes dar duosim. Ir sako, tas nuolatinis kitų žmonių lūkesčių pildymas. Taip, gerai, mes šiek tiek čia sustosim, būtinai gerai. Seksim toliau visą eigą. Diana, šiek tiek tavęs dabar norėčiau paklausti to, supažindink šiek tiek su ta visa savo istorija, kas tave sustabdė, ar tai taipogi buvo liga, ar pervargimas? Iš tikrųjų, tai labai pritarčiau tam, kad gerų žmonių liga yra pervargimas, nes aš dirbu su žmonėm ir dirbu su žmonėm ne pirmus metus. Ir praeitais metais turėjau labai stiprų projektą moterims ir aš ruošiausi jam, dažniausiai aš eidavau nesiruošusi savo seminarus, nes tiesiog buvo toks perteklius pačios praeito kelio, aš tiek turėjau kuo dalintis ir va tada galvojau, kad pasiruošiu, nes pagalvojau, kad reikia padaryti kažkokį masinį kursą, tokį tobulą kursą moterim, kur ateitų ir susiprastų viską gyvenime. Ir tada aš ten dėjau labai daug pastangų ir nuo ten pradėjau silpt ir nuo ten pradėjau mano sveikata gest. Ir čia buvo praeitų metų kova, o paskui, po kelių mėnesių, aš visiškai nulūžau. Tai iš tikrųjų visas, kas mane sustabdė, tai buvo mano pervargimas, tai yra fizinis pervargimas, aš iki dabar gydausi, bet jau yra žymiai geriau. Bet buvo toks momentas, kad negalėjau iš lovos atsistoti ir ant lašelinių, žodžiu, ir tikrai rimtų problemų sveikata, visiškas išsiderinimas organizmo. Tai visa tai prasidėjo nuo to, kad... aš labai stipriai nėriau į dvasinį pažinimą ir į asmeninį pažinimą savęs. Ir nu, aš taip nėriau, kad galvau, kad jeigu vat, ego savo atsikratysi, tai žodžiu bus laimingas. Ir tada tuo metu, kol aš buvau užsiemus kariauti savo ego, nesupratau, kad laimė yra tada, kai ego apkabinė, o ne su jo kovoji. Tai čia buvo didelis lūžis suprast, kad ego tai yra asmenybė, kurią reikia apkabinti ir mylėti, ir savo kūną reikia mylėti taip pat, kaip ir savo dvasę ir nieko netmesti. Kad žmogus yra tiek kūnas, tiek dvasia, tiek psichika, viskas viename. Tai po to tavo gyvenime daugelis veiklų atkrito, ar tu pati dirbai tą linkmę, kad na, susimažinti tą krūvį? Iš tikrųjų, tai atkrito savaime dėl sveikatos. Aš toliau dariau dalykus, bet dariau žymiai ramesniu tempu. Iš esmės daugiau pasikeitė mano vidinis tas pasirinkimas, ką daryti, kokias veiklas kurti, kiek, su kiek žmonių dirbti. Ne tiek gal kiek jų atkrit, ne tiek, kad specialiai kažkaip atmečiau, nors daugelis draugų iš gyvenimo išėjo, tiksliau aš jas palydėjau iš savo gyvenimo, nes supratau, kad labai labai svarbu ta emocinė higiena savo gyvenime ir tikrai pasidarė mano gyvenimas toks labai tvarkingas ir ramus, palyginti su to, kaip buvo prieš tai. Nes supratau, kad turiu turėti resursų savy, kad galėčiau dirbti su kitais žmonėm. Žinot, aš taip jūsų klausau, nu, mes visus čia sėdėm jaunus moterys, merginos, nežinau, 30 ir tal, ar turbūt nėra, ar ne. Ir gali vyresniems klausytojams gal pasirodyti šiek tiek juokinga, nes mums, ar čia yra kažkoks jaunosios kartos perdegimas ar kas, nes šitą laidą aš nusprendžiau daryti ne tiesiog iš oro, dėl to, kad labai panašius išgyvenimus turėjau ir pati, ir šiuo metu su to tvarkausi. Ir mano artimieji man kartais sako, o nuo ko tu jau metai laiko tu kasdien pavargus, bet nu nuo ko, ką? Tik tu ten reportažai, interviu žmonės, kiekvieną dieną vienas iš kitą įdomesni. Tik kas, kaip tu galėjai pavargti čia, močiutė karą išgyveno, mes čia apskritai, nu tai ar čia kažkoks, nežinau, vat ir tas, pirmai gal paklausiu jaunų žmonių tas pervargimas nuo to gyvenimo tempo, ar nežinau, kaip tą paaiškinti? Gal... Anksčiau, vat, kaip tu sakai, kad tos močiutės pragyveno karą, bet pas juos nebuvo turbūt tokio srauto
nereikalingų dalykų, ką mes, kas viskas eina į mus ir mes galbūt ir atmetam, bet mes labai labai daug sugeriam tokių niekinių dalykų. Ir man atrodo, kad jie kažkaip anksčiau turėdavo savo aiškius, ką jie turėdavo daryti, jie žinodavo savo dieną, kaip jinai bus ir tai buvo truputėlį paprasčiau. Reikėtų pasimokyti iš jo, ar ne? Aišku, kad reikėtų. Aš esu įsitikinus, kad jie buvo ir yra, jie žiauriai išmintingi ir man atrodo, kad to reikėtų semtis tos patirties iš mūsų senelių, prosenelių, nes nu, jie neįtikėtinus dalykus praėję. O mes va, tikrai turim tą dalyką, kad nu, va, pamatykit mane, aš irgi esu labai geras, aš pažiūrėkit, moku ir šito, viskame galiu būti geras. O man atrodo, jie žinojo, kad jeigu aš turėsiu pamelšti karvę, tai aš ją 3 kartus dieną ir pamelšiu. Jeigu turėsiu prižiūrėti gyvulius, aš juos ir prižiūrėsiu, bet prie tų gyvulių nereiškia, kad aš būsiu geras ir dar 1000 kitų darbų. Tai tas mano informacijos perteklius, kur dabar štisai bombarduojamas smegenis mūsų reikalinga ir nereikalinga informacija ir tie socialiniai tinklai iš tikrųjų, kai aš padariau tokią labai fainą tyrimą su savim, kad kai aš nenaudojau socialinių tinklų, mano visiškai nurimo visas nerimas ir absoliučiai pasikeitė gyvenimas ir šiaip apskritai aš netgi matau, kai tapau labai jautri, nu, mano sveikata, psichika tapo labai jautrus, aš pradėjau, važiuoju, tarkim, mašinai, sujungiu radiją ir per radiją taip tokia labai stipriai viskas perda, taip pateikta pompastika, žodžiu, viskas bam, ir kiekviena reklama tokia, kiekviena laida tokia, muzika, viskas taip labai dirgina, man atrodo, mus. Ir visur net reklamus, mačiau ant mašinos šiandien važiuojant reklamą, irgi, kad mus renkasi geriausi, mus renkasi tavo kaimynas, ir visur mus stimuliuoja, labai labai daug stimulantų aplinkui yra. Ir nuo to stimulo mes nebežinom, ką daryti, dėl to šiaip įdomi statistika, kad kuo labiau ekonomiškai išsivysčiusi šalis, tuo daugiau yra pervargimo ir streso pas žmonės, tuo jie mažiau laimingi. Ir klausimas, kas tada tie geriausi, nes man vis sako, kad kažkas kažkur yra tie geriausi, bet kas jie, turbūt nieks nežino. O dėdukai turėjo tobulą santykį su gamta, ko mes į miestą čia viškiai visko reikia, visos technologijos žiauri gerai. Įdomus labai pastebėjimas dėl žiniasklaidos. Aš pati kaip žiniasklaidos atstovė galiu pasakyti, kad man iš dalies galbūt yra liūdna ir norėtųsi šviesti žmonės, kad iš tiesų skambios antraštės ir pavadinimai anonsuose jie turi parduoti naujieną, jie kelia reitingus ir man kartais močiutė grįžu sako, taigi tas ir tas, nes per televizorių rodė ir aš sakau, močiutė, aš tau kažkur priešinkai per tą televizorių parodysi ar pasakysi per radiją, tai ten taip pasakė, nes reikia, kad atkreiptų žmonių dėmesį, bet tai nėra, nu, tas stresų skatinimas iš tiesų yra. Ir kaip dar nepaleidžiant tos temos socialinių tinklų ir žiniasklaidos, tai kaip tu manai pats žmogus galėtų pasitvarkyti tą savo, nežinau, socialinius tinklus, kad jam mažiau tų dirgiklių ateitų? Iš tikrųjų, tai taip ir padarytas socialiniai tinklai, kad jis ištisai meta tos notifications, tos pranešimus, kad jie stimuliuoja mumise, kad mes svarbus, kad va, mumis kažkas domisi ir vat ant to pastatyta viskas. Kai pradedi matyti, kodėl vis siunčia tuos pranešimus tau, kad va, kažkas paspaudė, patinka ant tavo nuotraukos, tai tu ištisai gauni, žodžiu, hormonų žodžiu, dozę, kurios labai reikia, kad jaustumės laimingas, bet kai jos yra per daug, tu tampi priklausomas. Tai aš padariau savo tokį išvadą, kad pirmiausiai tai aš išjungiau visus pranešimus, kurias siunčia socialiniai tinklai, ir įsijungiau porą kart per dieną pasižiūrėti, kas vyksta, arba jeigu aš pati kažką turiu keltas, mano darbas sės su to. Bet vien išjungti pranešimus jau pagerės gyvenimo kokybę. Giedra, paminėjai labai svarbų dalyką, kad na, vyresniosios kartos ypač žmonės turėjo santykį su gamta artimą. Gal tau irgi tuo metu padėjo, nu, tiek stebint tavo įrašus socialiniuose tinkluose, gamta, žinau, kad tau yra svarbi, tai ką tau padeda ta gamta suprasti? Ar tu kuri tą ryšį stengiasi kurti? Man turbūt gamta buvo visą gyvenimą iš to, kad aš esu iš kaimo. Tai aš buvau prie to pripratusi visada. Ir man... Giedri yra iš Birštono, ar ne? Bet kaimo, aš gimiau Žugostį. Ne, aš gimiau Žugostį. Aš paskui persikrausčiau į Birštoną. Tai mano šaknis yra Žugostį, kur dabar yra mano močiutė ir ten yra tik tais kelios trobos ir yra laukai, laukai, laukai. Ir tas ėjimas pas karves, pas gyvulius, tai buvo mano
mano dienos ir man tokia buvo vaikystė, bet iš tikrųjų labai labai paprastas pavyzdys, jeigu labai greit atsakant, tai aš kai ruošdavusi spektakliams ar dar kažką, aš ruošiuosi Vilniuje ir aš jaučiu, kad man kartais pradeda pasąmonė buksuoti. Ir aš suprantu, kad jeigu aš būčiau nepavargus, atrodo, aš nu šiaip labai greitai tai padaryčiau. Ir nu niepro kur, nei na, nieko padaryti. Ir mes, kai dabar dirbom ties filmavimais, mes visada išvažiuojam į miškus dirbti, į aukštaitiją. Ir aš išvažiavau tokia po visų darbų, po sesijų ir galvoju, ką aš dabar padarysiu? Mes išvažiavom į mišką, aš atsisėdau ir aš suprantu, kaip tas miškas eina į mane ir suprantu, kad aš esu nebepajėgi jau priimti, kiek jisai man duoda, atsisėdau ant kelmų ir tos mintys, kurios buvo taip ilgai paslėptos, jos nu, atrodo nori išeiti. Aš ant to kelmo atsėdau ir 7 eilėraščius parašiau vien dėl to, kad nu viskas tiesiog norėjau jau išeiti, kiek buvo, ai mieste, ai ne. Ir vat tas šitas 7 eilėraščių išrišimas, kuris pat tada atėjo, man buvo pagaliau. Ir tada tu negali nei maivytis, kad taip nėra, nei sakyti, kad nu, tai yra mūsų prigimtyji, kad mes negirdim mieste nei kitų žmonių iš esmės, nei savęs. Mes paviršutiniškai prabėgam jų istoriją, savo istoriją, bet mes nesam tiesoj, mes bėgam vieni pro kitus, bet nesustojam. Gerai, labai įdomu, kažką dar papildysiu, Marija. Jo, kad mieste labai daug tos stimuliacinės protinės, o gamtoje kažkaip tai pradedi tą visą holistinį vaizdą matyti, pradedi matyti save kaip kūną, kaip asmenybę, kaip sielą, toksai gal susijungimas įvyksta, tai man gamta yra būtent vat, tas toksai toks susijungimas. Gerai, tai taip, jeigu konkrečiau, labai įdomu, kai jūs supratot, kad galbūt mažiau veiklų yra daugiau laimės, ar ne? Kaip pasikeitė jūsų gyvenimas, kas atkrito ir kaip dabar atrodo jūsų diena? Taip, jeigu konkrečiau klausant, tai tiesiog, tai kas atkrito? Galima jau kalbėti. Tai aš išėjau iš mokslų, mečiau mokslus. Čia jau pabaigusi akademiją. Akademiją pabaigiau, taip, čia magistro studijas. Aš pasiėmiau akademinės, nes supratau, kad mano... Dabar aš turiu būti tiesoj prieš save ir aš noriu būti gera, nes būsiu gera ir studijuose, nes taip įtiksiu visiems, kurie iš manęs kažko tikisi, ir teatre dirbsiu, ir su vaikais dirbsiu, ir viską labai spėsiu, ir bus visiems labai faina. Ir tada, bam, laba diena, tavo priminimas, kuris sako, Giedrė, tavo egoizmas kažkoks toks didelis, kad tu iš tikrųjų nesi apie save. Ir tada aš supratau, kad jo, aš esu kitų lūkvešiuose, aš ne apie save, o tam, kad parodyti kitiem, kad pažiūrėkit, aš viską sugebėsiu, aš jūsų nenuvilsiu. Tai aš atsisakiau mokslo ir dabar pasilikau darbą teatre su spektakliais, nes supratau, kad aš ateinu pavargusi po tų studijų, ateinu į spektaklį, ne, taip, aš ateinu nepasiruošus ir aš turiu sau leidžiu atsisuoti prie žiūrovą ir sakyti tekstą, nors aš žinau, kad aš nesimokiu. Ir o žmogus ateina sumokėjęs pinigus už bilietą, jis įtikisi geriausiu, o aš viduje tokia, nu šiandien biškį pavargau, tai gal kitą kartą negali tai būti. Aš esu atsakinga už tą žiūrovą, kuris ateina pas mane. Ir dabar vasarą, aišku, nevyksta teatro sezonas, tai vasara yra mano su vaikais stovyklose ir tai yra mano pasirinkimas. Aš sau galiu leisti, tai yra mano darbas teatro stovyklos ir galiu leisti vieną stovyklą, kurioje aš savanoriausiu, kurioje aš nedirbsiu, kad negausiu pinigėlių, o savanoriausiu, nes taip tu susidėlioji. Tai labai tau dieną. Aš tik kaip ir sakiau, išjungiau socialinių tinklų pranešimus pirmas dalykas. Taip pat sumažinau veiklų, iš savo gyvenimo išlydėjau draugus, kurie buvo emociškai daug reikalavo mano dėmesio, kurio aš tuo metu jaučiu, kad aš nenoriu skirti. Taip pat labai tapau sąmoninga apie savo veiksmus apskritai, kaip aš einu. Kodėl mano širdies ritmas pagreitėjo. Ką aš girdau tokio, kas mane palietė, kad mano kūnas jau jaučiasi negerai. Labai tapau sąmoninga, ką veikiu ir kas yra aplink mane. Tiesiog ir aš pradėjau matyti tą visą stimuliaciją aplinkui. Tai iš esmės dabar aš daugiau stebiu negu veikiu. Kai anksčiau būdavo atvirkščiai, aš labai viską daug darydavau, bet tas netgi savistaba, kurią aš užsiemu ne pirmus metus, tai yra tiesiog stebėti viską, kaip vyksta. O kaip su žmonėmis, nes man tavo istorija labai primena mane, bet aš kartais sulaukiu
pasakymu, kad, na, esu per jautri, nežiūrėk į viską taip sudėtingai, viskas yra paprasčiau. Ir, nu taip, bet man taip žiūrisi, tai ką man dabar daryti? Tai ar tu sulauki tokių pasakymų, matyt, kad taip? Aš visą gyvenimą per jautri. Visą gyvenimą buvau per jautri, bet dėka savo jautrumo aš galiu dirbti su žmonėm. Tai dovanoja tavo empatiją. Taip, visiškai. Tai yra, empatija yra nuostabus dalykas, bet man atrodo, mano viso gyvenimo kelionė yra apie tai, kad atrast balansą apie empatiją sau ir empatiją kitam. Tai, kad neįkristi į kito žmogaus istoriją arba netiduoti viso savęs dėl kito žmogaus, nes tas gelbėjimo mechanizmas, kai tu jauti kitą žmogą, atrodo, tu gali jam padėti. Bet aš suvokiau, kad pirma, aš va, turiu savo padėti, tik tada aš turėsiu resursų, iš ko galiu padėti kitam žmogui, ir tai, jeigu jis paprašys, ir tai, jeigu aš jausiu tai. Mm. Tai va, čia tas amžinas ieškojimas balanso ir nustojimas sureikšmint kito žmogaus skausmą, tarkim, jeigu sutinės kažkokio skausmu, kaip kažkokio, kaip nežėjimas jį kaip į jauką, bet žėjimas jį kaip į laimėtoją, nes jeigu tu matai žmogų, kuriam skauda ir jisai pateikia savo kaip auką, tai tu turi pasirinkimą arba gelbėti ir galvot vargšas, arba matyti jau jį už viso to, kas jis yra, ta siela ar kažkas, kas yra visai neauka, kas yra wow, mūsų esmė. Tai va, tai man nustot gelbėti, čia va, yra įdomi tema labai irgi, kai taip empatiškai išgyveni kiekvieną. Dar dėl to per jautrumą, sakai, kad ar tu girdi tos pasakymus, Giedri turbūt irgi, ar ne, čia mes jau... Labai surezonavo, kai tu pasakėjai šitą apie jautrumą, bet irgi dar, jeigu labai trumpai, aš visą gyvenimą nuo to bėgau, aš visi man sakydavo, tu per jautri, čia pareigoji, ne. Aš nejautri, ir aš pagalvojau, kad su tuo reikia kovoti, ir galvoju, dabar aš įrodysiu, pažiūrėkit, aš esu žiauri kieta, aš esu žiauri stipri, ir visiems rodžiu, jau, taip, aš neverksiu šią tą, ir tada nuėjau, atsimenu, jūs santariškės, ir čia sako, pas savo noriau, ne, aš sakau, aš čia negaliu, čia aš sakau, tikrai, nu jautri, ir, nu, ne, ir tada sako, šitiem žmonėm, tavo jautrumas yra dovana. Ir aš galvoju, nesąmonė, ką reiškia čia dovana. Ir einu namo ir galvoju, prie ko čia tas jautrumas, aš jau atsikračiau, aš nejautri, aš visiems įrodžiau, aš nejautri. Ir einu ir galvoju, bliam, gal gerai tas jautrumas. Ir tada aš supratau, kad nereik nuo to bėgti, o apsikabinti ir priimti, mes tokios esam. Viskas, mes tokios sukurtos, tai yra kiti žmonės turi kitą savybę, bet reikia džiaugtis, kad mes šitą turim ir susigyventi su jie ir tada mokėti su jie būti su kitais. Vienoje TED kalboje, aš dabar neprisiminsiu tos moters vardo, bet ten buvo jos kalba apie jautrumą ir iš knygos apie emocinį intelektą jinai sakė, kad jinai labai prašė, sako, aš labai prašau, niekada niekam, ir aš klausytojai prašau, niekada niekam nesakykit, kad tu per jautrus, nes jos teigimu, tai yra tas pats, kas žmogui su mėlynomis akimis sakyti, tavo akis per mėlynos. Tai tiesiog yra, ir su to reikia, aš manau, dirbti, pastiprinti savo savybės, tą jautrumą tose vietose, kur jo reikia. Bet, žodžiu, dar ką norėjau priminti laidos pradžioje ir pamiršau, tai kad nei viena mūsų nėra medikės, mes nesam psichologijos specialistės, na nebent nežinau, ir viską, ką mes sakom, savo asmeniškus išgyvenimus, tai jeigu jūs turite panašių kažkokių išgyvenimų, nebūtinai pritaikykite tą, ką mes sakom, yra žinių radio laida, žinių radijas LT galima rasti apie tave, kurioje panašias temas gvildena du psichologai, ten galbūt tai būtų labiau mokslinė informacija, tai tiesiog norėjau pasakyti, kad tai yra laida apie mūsų emocinius išgyvenimus, labiau pašnekovių ir kad tai nebūtinai bus tikslu medicininiu aspektu. Gerai, Diana, aš tavęs dar nepaklausiau, kaip, ai, tu pasakai jau, ar ne, apie savo, kas atkrito, kokie dalykai, ar ne, tai labai įdomu, ką paminėjai apie draugus, ar buvo sunku, na, ne tai, kad atsisveikinti, bet kaip ir sustabdyti tą ryšį, ir kaip tie patys draugai reagavo ir kaip tu visą tai išgyveni. Ar tai nėra toks savotiškas egoizmas, kad nu, čia tu man keli stresą, tu keli stresą ir lieku viena be draugų. Ir... Iš tikrųjų, tai ne, man atrodo, čia kaip tik tokia meilė savo, nes mums dažnai painioja tas savybės, kad rūpinti savim tai yra egoistiška, tarsi labai dažnai sugretinama. Aš supratau, kad mano, jeigu aš būsiu sveikas savim, tai aš galiu tada aš galiu girdėti kitą žmogų, tik tada, kai aš savim pasirūpinu. Ir tie žmonės atkrito natūraliai, nes tiesiog, kai tu samoningėji, tai tie žmonės, kurie nenori eiti tuo keliu į save, automatiškai atkrenta.
Tai gal toks buvo daugiau automatiškai, nors buvo viena draugė, kuriai pasakiau, kad mes nebebendrausim dabar. Ir man visai neskaudėjo, nes aš tikrai buvau užtikrinta apie tai, ko man reikia šiuo metu. Ir aš jai pasakiau viską, aš pasakiau, kodėl man to reikia. Aš pasakiau, kad šiuo metu man reikia ramybės, aš noriu su savim susidraugauti ir kad šiuo metu neturiu energijos tiek, kad galėčiau skirti draugams. Ir jį mane suprato ir tas yra gera, nes dabar mes kartais pabendraujam su jie, tai nėra, kad mes kažkaip supykę ar kad man skaudėtų dėl to. Aš manau, kad yra sveika, jeigu tu nusprendi atsitraukti nuo žmogaus, pranešti jam apie tai, tai yra pasakyti, kodėl. Tai nėra, kad aš dabar su tavim nedraugausiu viskas, tai yra apie tai, kad tu išsakai savo poreikį. Kai ir tai galbūt nėra apie tą žmogų, kad jis kažko blogas, ar ne, tai yra apie tai, kad tu šiuo metu gal jau tiek užsiteršiai, kad jau nebeturi tos meilės savyje duoti tiem žmonėms. Gal toksai ne tiek meilės, kiek tiek meilės jaučiausi, kad jaučiu kitiems, kad dabar laikas tą meilę ir į save kažkaip, nes aš buvau pasidarius tokia visų mokytoja, visų padėjėja ir tada, ir savo nebuvau šitą padėjėją. Gerai, mes dabar turim padaryti trumpą pertraukėlę žinioms, tai jūs klausotės laidos Mažiau yra daugiau, ją vedu aš, žurnalistė Milda Narikaitė, ir kalbamės su Giedre Kederyte, aktorė, kuri nusprendė, kad gyvenime kartais mažiau veiklų yra daugiau laimės, ir šokėja paskaitų lektorė Diana Bonžodaitė, ar teisingai pavardę pasakiau, kuri taip pat sako, kad mūsų tempas toks greitas, kad kartais nebegirdim savęs ir prieš tai, kol valom aplinką ir rūpinamės ekologiją, reikėtų nepamiršti savo vidinės ekologijos. Tai dabar darom trumpą pertraukėlę žinioms ir po jo susitiksime dar pakalbėti. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į žinių radio studiją, laida Mažiau yra daugiau, ją vedu aš, žurnalistė Milda Narikaitė, ir šiandien kalbuosiu su dviejomis moterimis, tai Giedrė Kederytė, aktorė, ir Diana Vonžodaitė, šokėjo paskaitų lektorė. Jos pasakoja apie tai, kaip savo gyvenime susimažinę veiklų, patiria daugiau laimės ir kad galbūt kartais mažiau yra daugiau tuomet, kai tu tiesiog mažiau darai, bet daugiau patiri to tikrumo. Tai ne tik yra kalbant apie ekologiją, bet ir apie savo vidinį tą jausmą ir asmenišką gyvenimą. Labai man įdomus vienas dalykas yra, kad tarkime, Giedris, pirmiausia, norėčiau paklausti, tu pasakai, kad lėkiai, darėjai daug dalykų ir tai turbūt tos veiklos kartais atneša ir finansų daugiau. Kai susimažini dalykų, tai bent jau aš tą patyriau, kai supranti, gerai, dabar jau aš čia lėtinsiu gyvenimo tempus, tavo ir finansų įplaukos sulėtėja ir kažkaip trūksta pinigų, bet tu minėjai, kad ne. Tai kaip yra tas pinigų aspektas? Aš nežinau, kaip yra kitur, kur žmonės dirba tokius jau, kaip aš sakau, rimtus darbus, bet pas mus teatro srityje žmonės labai mėgsta tą dalyką, kad žiūrėk, man reikia, kad tu padarytum šitą spektakliuką, čia va renginį pravestum, bet žinok, pinigų, nelabai. Ir tai yra nuolatos. Ir tu gerai? Ir aš tikrai visada sakydavau, gerai. Bet pas mus, man širdy visada toks būdavo, kad jeigu aš matau, kodėl tas darbas yra ir kad jisai kalbės kitiem žmonėm, aš galiu tikrai pasirinkti ir okei, kažkurį laiką tikrai būti nemokamai. Bet aš pradėjau gauti tokius pasiūlymus, kur būdavo, žiūrėk, čia dabar reikės repetuoti, bus spektaklis 15 eurų. Ir kažkada gal padaugės, bet šiuo metu negalim. Ir aš taip, grįžtu ir suprantu, o tą duoną, kurią aš valgysiu iš tėvų ir dar 10 metų iš tėvų, ar kaip? Ir aš pradėjau atsisakinėti šitų pasiūlymų, tokios chalturkės, čia taip nelietuviškai sakant, nes žmonės, kai tai pajaučia, kad tu darai, jie nebejaučia ribų ir tada tave nuolatos tokius dalykus kviečia, ir nes, tu dar jaunas, tu čia padirbėsi, o ką? Ir aš tikrai pradėjau atsisakinėti ir tokio darbo ne vieno atsisakiau. Ir čia matematika labai paprasta. Pas mane ir liko darbai, už kuriuos aš gaunu tikrai neblogus pinigėlius. Ir aš turiu jį vieną, o tokių darbų, kur atsako truputėlį padirbėk, aš turėčiau suvaidinti 6-7 ir aš gaučiau tą patį atlygį.
tai kartais geriau pabūti kažkurį laiką kokybiškame laike, neturėti kažkokio darbo, bet į save krauti, skaityti, žiūrėti. Ir tada automatiškai, kai tu žinai, kad aš esu šitame pasiruošęs, ateina tas darbas, kur sako, žiūrėk, mes tave vertinam kaip žmogų, mums reikia, nes mes žinom, kad tu turi šitą žinių bagažą. Ir nežinau kodėl, bet man taip atsitinka gyvenime karts nuo karto, kad žmonės galiausiai, kurie tikrai žino, kad čia aš būsiu reikalinga šitos rytyje, sako, ne, viskas gerai, mes suprantam, nes čia yra tavo darbas. Ir nereikia nuolaidžiauti ir sakyti, kad taip, yra įkainiai. Dabar aš tokį naują dalyką atradau, žmonės mane kviečia ir sako, žiūrėk, nebus pinigų, bet labai reikia, kad šitą. Ir man tada toks klausimas, o kai jūs tą renginį organizuojat, jūs irgi mėnesio gale nesitikit, kad gausit pinigų, taip? Nu, jūsgi tikitės, jūsgi žinot, kad jūs gausit, o mes kitokie, mes lygiai taip pačiai norim taip valgyti. Taip, dar Dianos noriu paklausti, minėjai, kad pasakai dvasingumą ar ne, ir kad labai svarbu ir ten nepamiršti to minimalistiškumo ir ten būti sąmoningam. Tai kokie sunkumai tave dvasingumi ištiko išsinuojtami? Tas visas dvasingumas pas mane kažkada prasidėjo nuo bažnyčios labai rimtai. Daug metų aš savanoriavau ten ir paskui pasukau daugiau į kitas filosofijas ir iš tikrųjų dabar yra tas new age vadinamas, naujas amžius ir visas tas dvasingumas, tai tokia daugiau ezoterika negu dvasingumas tikrasis ir visas meditacijos, visokie užsiėmimai ir aš iš tikrųjų buvau taip pasigavus vieną idėją, kad reikia savo ego atsikratyti ir tada vat būsi vat tas tyras žmogus, tas tiesiog tyrumas, vaikščiantis tyrumas. Ir visą gyvenimą mano yra tokia esmė, kad kuo labiau užsivalyti nuo visų nesąmonių, atsimokyti ir grįžti tą natūralią būseną. Ir visas tas dvasingumas mano ir buvo daugiau savistaba, gal daugiau proto kelias, kad stebėti savo mintis, stebėti, kas vyksta aplinkui, stebėti savo reakcijas. Ir aš truputį perspaudžiau. Aš norėjau taip, mano protas pasiėmė šitą idėją ir jisai norėjo labai tobulai viską suprasti, kaip čia vyksta, pamatyti viską ir visas mintis, nepraleisti nei vienos minties. Ir tada aš supratau, kad čia toks egoizmas atsisakyti ego. Ir čia yra tokia dabar, sakyčiau, visai svarbi tema šio laikiniai visuomeniai, nes tas dvasingumo, kaip būtėse kultas, yra labai stiprus. Labai daug praktikų daroma apie tai ir daugelis žmonių taip stipriai įneria ir aš ką matau tą tendenciją, nes su tokiais žmonėm dirbu, kad jie taip irgi įkrenta, kaip aš buvau kritus, ir pameta savo protą, nes protas visam tam dvasingume laikomas toks kaip trikdantis dalykas. Taip. Kai iš tikrųjų, tai jeigu ne protas, jeigu proto nebūtų, tai mes nesugebėtume funkcionuoti. Ir aš buvau tą protą taip palikus, kad va čia jisai kelia problemų. Kai iš tikrųjų, tai viskas, kas pasikeitė manį, tai tada, kai aš supratau, kad protas yra toks nuostabus įrankis ir kad nereikia jo bandyti tildyti, kažkaip ten neturėti minčių. Minčių turėti yra absoliučiai natūralus dalykas. Tik tai kiek jie sureikšminė, tai va tiek tos kančios ir yra. Tai vat, kai aš tada nustojau savęs spausti, nes aš supratau, kad čia buvo dar viena idėja, tai visai nieko bendro su dvasingumu, tai tiesiog dar viena proto idėja tapti geresniu, tapti geriausiu, tapti švenčiausiu, tyriausiu. Ir aš supratau, kad iš tikrųjų esmė yra visoje tai vienovėj, priimti save kaip žmogų pirmiausiai, o tada priimti save kaip dvasę, kaip kažką daugiau, bet net mesti nieko, nes kai kažką atmeti, ta vieta kenčia. Tai aš buvau atmetu savo kūną, tai kūnas iškart priminė, patuksena man, sako, ei, čia dėmesio tavo reikia. Tu materialiam pasaulyje, ar ne, tai kodėl nepasirūpinus. Tai va, ir tie patys pinigai yra svarbu, ir tas pats kūnas yra svarbus, ir protas, viso ko švara, viso ko higiena yra labai svarbu. Tai ne tik medituoti, kad atsijungti, išeiti nuo minčių, o po to likusias 24 valandas ir 23 valandas 30 minučių po pusvalandžio meditacijos toliau gyventi su visu tuo, ką palikai 30 minučių. Tai manau, kad ta meditacija tai yra tai, kad tu sąmoningas, kiekvienam savo žingsnį visame, ką darai, bet tu nespaudi, pavyzdžiui, vat, yra žmonių, kurie spaudžia save nevalgyti mėsos, nes nedvasinga valgyti. O iš tiesų nori. Jo, iš tikrųjų nori. Tai aš manau, čia yra visa ta meditacija apie tai, kad tu girdi save ir priimi, kad vat, šiandien aš noriu mėsos ir tu suvalgai ir tu negrauži savęs. Ir vat, tada yra tikras dvasingumas, nes tu girdi tą vidinę savo dvasę, kuris sako tą minutę, kaip reikėtų pasielgti.
o ne kažkokias idėjas, knygas, dar vieną, kur protą dar labiau stimuliuoja. Tai tas sąjunga su savimi ir girdėjimas ir nespaudimas ves, kad turi būti geresniu negu esu, bet vat šiandien aš, pavyzdžiui, supikau. Okei, aš supikau ir priimti vat tą tokį, kad nesivelti istoriją, o ne, neturėčiau pykti, ten nedvasinga pykti. Aš supikau. Kodėl supikau? Nes nepateisinama lūkesčių. Turėjau lūkesčių, supratau, viskas. Pabaiga istorijos. Tai va tas toksai įsiklausimas savęs ir nesmerkimas, tai ir yra didžiausias dvasingumas, man atrodo, pirmas tas žingsnis dvasingumo. Tai turbūt tas per didelis kiekas kažkokių dvasinių įpročių, taipogi gali nuvesti į didelį nuovargį, ar net, tarkime, vis tiek dauguma guru skatina keltis anksti ryte, skaityti šventraščius, meditaciją, tik tai nesmurtinis maistas, ar ne, tai irgi gali nuvesti į nuovargį. Aš manau, kad pirmiausiai nesmurtas savim turėtų būti šitoje vietoje, nes tai yra dar viena idėja, dvasinė idėja, kad aš turiu būti kažkoks. Aišku, viduje mes jaučiam tą tendenciją, kad mus traukia va, tai natūralumai, tą tikrumą su savim, bet mes tada pabėgam nuo to tikrumo, jeigu perspaudžiam ir nesuprantam, kur esam dabar ir dažniausiai va, tas noras būti eusiu, tai dvasingiausiu kažkokiu ir nuveda žmonės prie to pervargimo. Taip, o jeigu grįžtant prie tų tokių paprastų būtinių, kad jau prašnekam, kad svarbu ir materija yra, tai ar turite kažkokių tvarių įpročių savo kasdienybę, ar jums svarbu yra, na, ta tiesiog ekologija, zero waste judėjimas ir taip toliau, galbūt stengiatis, nežinau, kažkaip samoningiau, ar maitintis, ar neimti, va, matau, Gedrė atsineša savo gertuvę, turbūt jie naudoja dažnai, tiesiog kokių tokių vat, paprastesnių įpročių turit, gali nuo Gedrės pradėti. Gertuvę tai kažkaip pradėjau naudoti jau akademijoje, dėl to, kad tiesiog reikėdavo dėl didelio fizinio krūvio daug gerti, tai čia buvo toks kaip įprastas dalykas. Kavai irgi jau naudoju šitą podelį, nes jau kažkaip nekyla ranką pirkti. O daržovės irgi daržovės, ką reikia, dedu į tuos medžiaginius maišelius parduotuviai. Ir aną dieną po labai labai ilgo laiko man reikėjo nusipirkti rimekę maišelį. Neatsimenu, kada buvau pirkusi. Ir jau tai kaltė, ar ne? Aš paėmiau ir man įmušė 11 centų. Aš, ta prasme, man čia buvo, aš nežinau, ar euro metu buvau pirkusi maišelį, dėl to man 11 centų už šitą maišelį. Mano namai, ta prasme, ne taip ir toli, bet aišku, nepaneščiau, nes tiesiog neturėjau nei kuprinės, nieko. Ir man toks buvo... Ta labiau suveikė tas ekonominis, ne prasme, ekologinis. Čia visom pusėm, ta prasme, ašgi pareisiu namo, aš ten nešu visokų daiktų, ir man praplyšo jau tas maišelis, reiškia, ta prasme, kiek aš jį panaudojau, 5 minutės, nu tai labai gaila. Ir ta prasme, dar labai gaila, kai žmonės parduotuviai daro tos, kur būna tie permatomi, ir taip, šna, ir aš taip galvoju žmonės, taigi palauk, nereikia. Arba kai matau, kad surelius deda, ir taip, palauk, taigi jie jau yra. Arba vieną bananą. Taip, tu žinai, palaukit, alio, taigi jie jau kažkaip, nu, kodėl? Bet turbūt tik pavyzdžiui, ar negalima jiems ne tiek. Diana, tavo kasdienybė, kokia yra? Iš tikrųjų, tai viską, jo, labai, labai pasikeitė mano, kai kaip po sveikatos, kai buvo pervargimas tas fizinis, tai aš supratau, kad jeigu aš tai pervargstu, tai ir žemė pervargsta nuo tų šiukšlių visų. Ir kažkaip iškart pasikeitė požiūris ir prasidėjo toksai mano viduj labai noras rušiuoti. Ir pas mane aš gyvenu centre ir nėra nieko rušiavimo konteinerių. Ir kiek aš skambinau, tai, nu, tai jau čia pastatysim greitai, vat jūsų kieme, kai jie atrestauruos, po 2 metų. tai žodžiu, aš važiuoju į kitą rajoną su mašina, išmest šiukšlių. Tai toksai labai įdomus procesas ir stebėti, kaip aš tą užsidegimą vis dar turiu tai daryti. Nes kažkaip pamačiau, kad atrodo, ai, nu čia viena šiukšlė. Ir aš kažkada atsimenu, tiesiog galvoju, mesiu viską į vieną vietą ir per savaitę aš pasižiūrėjau tą maišą visą, kiek į maišus, kiek tenais yra plastiko ir visų kitų medžiagų, jeigu tu jį nerušiuoji, atrodo, ai, čia tik viena. Ir aš supratau, kad taip nebegalima, kad jeigu ir šiaip, kai aš daug keliavau, aš pamačiau, kokia tai problema, ypač kitose, ypač rytų valstybėse. Tai atrodo, čia, ai, Lietuva dar pakankamai švari, bet aš tikrai nenorėčiau, kad mes, kaip Lietuva, atsidurtume toje vietoje, jis tokia tarša. Tai kažkaip supratau, kad aš atsakinga už tai, kaip aš vartoju ir kaip aš naudoju. Ir tik aš galiu padaryti savo gyvenimą švaresnį, tai vadinasi, jeigu aš pasirūpinsiu bent jau savim, tai po savęs sutvarkysiu, tai jau bus didelis žingsnis.
Taip, ačiū Jums labai. Šiandien dėja turim jau baigti laidą. Tai Jūs klausėtės laidos Mažiau yra daugiau. Visas laidas galite paklausyti Žinių Radijas LT arba atsisiųsti mūsų mobiliją programėlę. Šiandien mes laidoje kalbėjome apie tai, kaip kartais mažiau veiklų gyvenime yra daugiau laimės ir nebūtina lėkti, bėgti, kad būtum visur geriausias, kaip sakė pašnekovis, bet kartais pabūti su savimi, grįžti į save ir daryti tai, kas iš tiesų tau teikia džiaugsmo. Tuomet galbūt ir žemę pavyks labiau saugoti, nes kaip gali mylėti žemę, jei pat savęs nemyli ir kaip gali ją švarinti, jeigu tu pats viduj užsiteršęs. Tai labai ačiū Giedrei Kederytei, aktoriai, kuri papasakojo savo istoriją. Ačiū tu, Giedrė. Taip pat ačiū Dianai Vonžodaitei, šokėjai, paskaitų lektoriai, kuri papasakojo apie save. Ačiū tau. Ačiū visiems, kad klausėtės, tikiuosi, atradote galbūt dalelę savęs. Iki kitų laidų. Mažiau yra daugiau.